Parabéns. Minha número 1. Nu, filmuoju, filmuoju. Nešalta tau? Nu, pabandžiu, bet... Nu, davai, pašitai, Lėva. Nu, lyg čia. Lėva, pašitai. Eilam viskutį paspaduosi, mamutė. Va čia tai špagatai. Čia debesis mano, mamytė, žiūrė, koks čia debesis mano, atrodo lyg lietų. Jo. Sportuoja vaikas. Bye-bye! Studio. Cute. Ta-da! Cuckoo! Au, say hello! Dineira stovi ir nešoka. Kodėl nešoki? Kodėl nešoki? Kodėl nešoki? Kodėl nešoki? Pūtė lipdo darželį. Ką darys iš čia šito? We're going to the movies, both leather jackets. Filmuoju. Little one having fun with the friends. Aww. Dineira! Nice place. Dineira! Cuckoo. Aukščiau, aukščiau, aukščiau! Aukščiau negaliu, nes...
Negali daugiau? Skauda, ko galiu nugriūti. Reikia mane užtenkti. Matai, kad čia yra užsėgymas dar. Taks mišna vaglydė, da? Nebandrėjau čia. Šitai naugų slovams taip pamojau. Okay, maybe we'll play some ping pong. Mm-hmm. For little one. Dineira. Nu, vai moki? Stump, stump. Nu, reikia mažiuko. Mažiuko? Va, mažiukas, va. Mamiukia. Going to Vilnius. We are full of stuff. It's like horrible. Finally in Vilnius. Long day. Neužvažiuok, Dineira. Morning, doing coffee. So this is the huge cup. Do you see that? Look at this beaut. Look at the rest, look at the rest, look at the rest, genius. Look at the. So I'm in my place, if you can see, it's so cute. This is our bedroom. Exactly. This is bartender.